Sveiki, noriu papasakoti apie naują Antalijo iniciatyvą iš gyvenimo rinkinį darbuotojams. Tai darau ne tik norėdamas parodyti, koks Antalis yra atsakingas darbdavys ir kaip rūpinasi savo žmonėmis, bet taipogi tikrai žinau, kad kiti darbdaviai norėtų padaryti kažką panašaus. Ir tai iš tiesų nėra taip paprasta, kaip atrodo iš pirmo žvilgsnio. Taipogi noriu atkreipti įstatymų leidėjų dėmesį apie tai, kad turime mokestinę problemą, nes toks rinkinys yra apmokestinamas lygiai taip pat kaip darbuotojo pajamos. Ir tai tikrai neskatina nei darbdavių, nei darbuotojų imtis tokių iniciatyvų. Apie pačią iniciatyvą. Prasidėjus karui ir išaugus nerimui dėl ateities, darbuotojų pageidavimus organizavome keletą mokymų, seminarų apie nerimą, apie kaip tvarkytis su vidinė įtampa, kaip pasiekti vidinės ramybės, kaip pasiruošti karui, pakartojame pirmosios pagalbos mokymus, į biurą nupirkome defibriliatorių. Paskaitos buvo vertinamas labai gerai, bet po jų svarbiausia yra konkretūs veiksmai. Neužtenka žinoti, kaip pasiruošti nelaimį, reikia tiesiog ruoštis. Šioje vietoje užstrigome, dėl to vėlgi kilo mintis, kad įmonė turėtų imtis iniciatyvos, suformuoti ir padovanoti darbuotojams bazinius rinkinius. Tam komplekte toli gražu nėra viskas, ko reikia pasiruošti karui ar kitai nelaimiai, dėl to, kad žmonių situacijos labai skiriasi. Skiriasi jų šeimos sudėtis, skiriasi kokius daiktus jie turi, skiriasi kaip jie elgtųsi tam tikrose situacijose, taigi mūsų tikslas buvo iš tikrųjų inicijuoti procesą ir padėti jam pradžią. Prekes įsigijome pagrindę iš armijai ir civiliams bei Decathlon. Suma po kiekio nuolaidų gavosi kiek mažesnė nei 500 eurų rinkiniui. Susivežėme į sandėlį. Savanoriai Miglė, Lina ir Danutė priemonę sukomplektavo į kuprines. Galiausiai turime rezultatą. 46 išgyvenimo rinkiniai paruošti dalinimui. Tai kasgi kuprinėse? Peiliukas, tinklelis, turim išgyvenimo paketą, virvė, turime apsiaustą nuo lietaus, puodą, turniketą. Tabletės. Turime virdulį. Vandens filtrą. Viper Pro. Ir žibintuvėlį. Ir kuprinę. Dalį rinkinių palikome logistikos kolektyvui, kitus parsivežėme į grafinio dizaino centrą Vilniaus biure. Kartu su rinkiniais paruošėme ir sektuvėlę apie kitus reikalingus daiktus, taipogi įvairią susijusią medžiagą. Labai džiaugiamės, kad galiausiai mums pavyko, kad mes įvykdėme projektą iki galo ir neslėpsiu, kad tikrai turėjome abejonių tęsti ar ne, kadangi konfliktas, karas užsitęsia ir agresorius silpsta, grėsmė mums kaip ir mažėja. Bet vėlgi neturime būti naivus, turime būti realistais, suprasti šalia kokių valstybių gyvename ir kad tos grėsmės išliks visada. Todėl privalome būti pasiruošę. Noriu dar kartą kreiptis į įstatymų leidėjus, pagalvoti, kaip jūs galėtumėt padėti tokioms iniciatyvoms. Tuo pačiu ir apie ir į darbdavius, galbūt jums patiko šitą iniciatyvą, galbūt apie ją norėtumėt sužinoti daugiau, todėl tikrai lauksiu klausimų, nurodytais kontaktais arba tiesiog pakomentuokite po šito video. Taigi būkime sveiki, būkime laimingi, pasirūpinkime savo artimaisiais, pasirūpinkime savo darbuotojais.